Sveiki, pakalbėkime apie Python vėžliuko grafikos galimybės. Čia mes esam tokioj specialioj svetainiai, kur leidžia tiesiog naršyklėje viską pabandyti. Pirmiausia, parašom, kad įkeliame vėžliuko grafikos modelį. Iš jo įkeliame visas jo funkcijas, tai yra žvaigždutė. Ir dabar galime rašyti. Pavasario proga nupieškime saulę. Pasirinkame geltoną spalvą ir padedame kletką. Pabandom. O, matom. Gerai. Toliau padarom storesnį pieštuką ir nupiešim spindulius. Aiškia, bus 10 spindulių. For n in range 10. Spindulį piešiam eidami į priekį 100 ir paskui vėl sugrįždami atgal su minusu iki centro. Aiškia, mes čia judėsim iš centro. Ir kiekvieną spindulį nupiešę, pasisukam 3-6 laipsnius, kad sumoj būtų 360. Pabandom. Matosi, spindulis piešia. Gerai. Dar galime nupiešti įdomesnę saulę. Taip, išvalysim tai, kas buvo, pakeisime spalvą. Ir čia aš jau paruošiau, pamatysite, kas čia bus. Taip, ankstesnę saulę užkomentuokim. Su trigubom kabutėm. Na, jos reiškia, kad eilutė eina per kelias, tekstas eina per kelias eilutes ir ignoruos tą kodą. Pabandom. Taip, tokia saulė mus čia piešia. Vis paeina dalį apskritimo, 30 laipsnių iš pilno apskritimo ir paskui dar pasisuka po 5 laipsnius. Čia tas kampas, matote, spindulio gaunas 5. Ir grįžta su minusu nurodomas apskritimo kampas. Ir dar paeina, reiškia, išlygino tos 5 ir dar prideda 3-6, kad vėlgi susidarytų 10 x 3-6, 360. Dar galima tokį gražų dalyką padaryti. Begin fill ir end fill. End fill. Tai ką jis piešia, paskui užpildo. Ir kad greičiau nupieštų, padarysim speed 0, tai yra maksimaliai greitai, kiek jis gali. Taip, paleiskime. Kur čia run. Čiukšt ir užpildė. Daugiau apie vėžliuko grafikos galimybės galite pasiskaitinėti čia. Na, adresas yra čia, aš jį esu kursą davęs. Ir, na, ką pagrindę moka pieštukas daryti. Judėti tiesiai į priekį, atgal, pasisukti į kairę, į dešinę. Priešti apskritimą nurodytų spindulių, antras parametras gali būti kokią dalį apskritimo piešti. Nupiešti kleską, kaip mes piešiam pradžioje geltoną saulę, pagal skersmenį. Pakeisti spalvą, pakeisti pieštuko storį, pakelti pieštuką perinant į naują vietą, paskui jį vėl nuleisti. Reguliuoti greitį, paruošti užpildymą ir baigti jį. Kaip matėm su raudona mūsų saulė, nusatyti spalvą pieštukui. Ir užpildai atskirai. Taip pat galima parašyti tekstą nurodytoje ekrano vietoje. Bei išvalyti visus piešinius, kuriuos anksčiau nupiešėm. Tai čia yra funkcijos, kurios gali dirbti nekreipdamos dėmesio į koordinačių sistemą. Yra ir daugiau funkcijų, kurios tiesiogiai gali elgtis pagal koordinačių sistemą. Pavyzdžiui, go to xy. Nueis į nurodytą tašką. Arba tik tais x nurodyti į naują vietą, kad nukeliautų. Taip pat sužinoti vėžliuko arba pieštuko koordinates. Jo x koordinatė sužino xcore funkciją arba tinkamą y, o pos komanda gražina sąrašą, kuriame yra x ir y kartu. Taip pat galima nurodyti kampą, kuriuo pasisukti. 0 laipsnių yra į dešinę, na kaip geometrijai. Ir tarsime geometrijai, vienetiniam apskritime ir panašiai. Heading gražina. Į kurią pusę dabar žiūri vėžliukas. Taip pat galima sužinoti atstumą iki kito kažkokio nurodyto taško arba kito pieštuko. Nes gali būti keli pieštukai lentoje. Vėliau atsiras dar kitų reikalų, kad galima pasirinkti skirtingą pieštuką ir netgi sukurti jo formą. Taip. Arba įkelti iš paveiksliuko pieštuko vaizdą. Kitkas, taip pat galima vėžliuką bus paslėpti, parodyti. Reset visą aplinką išvalo ir pastato vėžliuką vėl į koordinatą 0, 0. Na, tai
jau nemažai čia galima nuveikti, vėliau parodysim konkrečiau. Kad labiau įsivaizduotumėt tas galimybės, yra toks padarytas rinkinys programėlių. Čia galima pasisiųsti ir PDF-ą, ir jas interaktyves. Ir PDF aš jau pasiunčiau, va čia pavyzdžiai. Ir kodo gabaliukai, čia pagal funkciją darė. Na ir ką nupiešė. Aš čia taip perbėgsiu, kad jūs jau būtumėt matę, ko norėsite, patys paskui išsitestuosite. Taip, čia galima ir kažką tai tokio chaotiško padaryti. Taip, ir planetų judėjimą modeliuoti. Kažkai dar tokio gražesnio, kelis vežliukus judint vienu metu. Taip, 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 panas, va čia ornamentus tokius piešti. Hanojaus bokštų animaciją padaryti. Kiekviena kaladėlė turbūt yra atskiras kaip vežliukas, pieštukas. Ir jis gali judėti atitrauktas nuo lapo, tada jis nepiešia, bet tiesiog juda. Jis tokie gražus čia monai. Nu, perbėgam. Tai va, tai pasižiūrėsite 50 interaktyvių demonstracijų, galite susirasti arba patys sugalvoti. Gerai. Ir aišku, yra vežliuko grafikos oficiali dokumentacija. Galima Google'e prašyti Python, turtle. Ir suras jums čia kelis tos variantus, bet turėtų būti doc.python.org pradžia. Paspausite, jums atdarys paaiškinimus, tik jums reikėtų trečios versijos jau. Galite čia paspausti. Naujesnė. Na ir čia bus irgi išvardinta viskas, ką gali daryti. Judėti, piešti, pakeisti savo parametrus. Na ir taip toliau. Tam kartu tiek, iki.